kuri savo unikalią realybę per savo būseną. Visam tavo gyvenimui, ko tu be patirsi, pats svarbiausias dalykas yra tavo būsena. Aplinkybės, kas ten dedas, kas ten įvyk, kas ten pašūkavo, kas ten kažkom padarė, ar kažkas praėjo, ar kažką, yra nesvarbu. Svarbiausia yra tavo būsena, tavo būties esatis. Ką tavo emocijais tau dabar sako, kaip tu dabar jauties. Tai kur ir manifestuojant visą tavo realybę, visą tavo egzistenciją. Nes visą šitą fizinę realybę, ko tu patiri, ana nėra kažkur šitas, kažkokia specifinė veito būtent čia, ana ir kaip taisinė bus, ana vis tiek būtent tuo pat, ką būtum matana bus taip. Nifiga. Ne. Tas visas pasaulis, ko tu patiri, vis tie žmonės, kad tu sutinki, viskas, kas tavo gyvenim įvyksta, yra tavo sąmonės projekcija. Nes mes kitaip negalėtumėm patirti egzistencijas. Mūsų siela nėra šitas čia kūnė. Mūsų siela netor, mūsų kūns netor sielas, mūsų siela tor kūną ir visą šitą fizinę realybę. Mes dabar esam sielo, mes niekada sielas nepaleiktam. Mes pasiimam mažą dalelį savęs ir inkarnaujam manon į šitą fizinę realybę, kad turėtumėm patirti, kad išmoktumėm ir pažintumėm savi, kaip didesnį būtybę iš kitos perspektyvos. Ir paleiktam didžiausią savo dalį kito dimensijo, astraliniam lauki, astraliniam energetiniam lauki, kur viskas egzistuoja, kur tu visko neužina, kur tu visko neusupranti. Ir viskas irtinas. Tai tu leisk savo patirti visko, leisk savo tekėti palei tekėjimą, palei to nupėlį, eik palei to, nebandyk priešintis, leisk savo būti, tas, kas tu atėjai čia būti. Pasitikėk savo sielą, savo aukštesnių, aš savo aukštesnių protų, kad rasirum kalną viršūnis, on smata kiekvieną takėlį ir on žino, kad, jeigu tu manęs neklausysi ir eisi, belė kur tu ten eisi, tu nueisi, to takėlį, kur tu ten gali susižeisi, arba kažkas tenas įvyks blogą, galiam sakyti, vis tiek viskas yra neutrala iš esmės. Bet suprant, ekonominį tur. Jeigu tu pasitikėsi savo aukštesnių, aš seksi savo aistrą su 0 lūkesčių ir 110% pasitikėjimui nežinomybę. Ir išlikti pozityviai būsenai, nesvarbu, kas įsimanifestuoji, tu natūraliai judėsi ir gravituosi link tavo išsireiškimo, kas tu iš tikrųjų esi, link tų sinchronizacijų, link tų dalykų, kas būtent išsireiškia kaip tavo asmenybė. Nes tu atėjai čia su pamokom, tu atėjai su misijom ir tu kaip seki savo aistrą, tu anas įvykdysi, nes tu seksi tai, kas tu esi.